Atvykom į Vilniaus oro uostą, kur netrukus nusileis lėktuvas, kuriame Gytis Vilius grįžta iš Eurolygos finalo ketverto. Tai yra antrasis lietuvis istorijoje, kuris teisėjavo Eurolygos finalinėme ketverte. Pusfinalyje užjudėjo taip gerai, kad buvo paskirtas ir finalui. Varom pasitikti. Kokie įspūdžiai yra po finalinio ketverto? Įspūdžiai geri, žinot, tai aukščiausias klasės turnyras ir ten teisėjauti tikrai yra garbė. Ir malonu, kad ten buvo pakviestas ir teko kai kurias varžybas teisėjauti. O bent jau aš iš pradžių skaičiau, kad tu turėjai teisėjauti pusfinalį, o kad teisėjausi finalui jau žinojai, ar čia ir tau netikėta buvo? Antrą dieną nominacijas ar paskirimus, kaip sakoma, sužinojama vėliau. Kad teisėjausi finalą, nu, buvo ir man, galima sakyti, tikrai netikėtas dalykas. Finalo ketvertas kaip niekada karštas buvo, tai išskirtum pirmos rungtynės pusfinalio, ar finalas buvo vis dėlto sunkesnis teisėjavimo atžvilgiu? Na, manau, kad finalas tikrai buvo sunkesnis teisėjavimo atžvilgiu, tai šitos rungtynės pačios yra svarbiausias, tai natūralu, kad ir emocijos yra aukščiausios. Čia matau atributą, parsivežėt čia su kolegų parašais. Ja, čia toks vienas yra iš, kaip pasakyti, visų akcentas, kad kamuolys su visų finalo teisėjų parašais. Tai čia bus toks jok pasidėti atminimui. Nu tai ką, pasveikinsim dar kartą ir linkim nekart dar finale pateisėjauti. Tai priklauso nuo manęs iš tikrųjų, tai bus matyti. Sėkmės.